Sveiki. Su jumis jaunimo laida išsilaisvinti. Aš esu Gintarė. Šiandieną mūsų studijoje svečiuojasi grupė Freemurs. Nesakykit tik taip, ne, taip, ne. Gitaros stygos ir graudžiai suskambės, o tavo jaunos dienos nejusi kaip prabėgs. Sveiki, su jumis jaunimo laida Išsilaisvint. Aš esu Gintarė ir šiandien mūsų studijoje svečiuojasi grupė Freemurs. Tai Martina, Tomas, Saulius ir Dainius, kurio šiandien nėra. Visi sako, kad savame kieme pranašu nebūsim. Bet ar jūs jaučiatės Raseiniuose pranašais, žvaigždėmis jaunimo rate? Ne. O kaip jūsų grupė susikūrė? Paprastai, mes susimetėm į krūvą praeitais metais rugsėjo mėnesį, ne? Jau, rugsėjo 6, berods. Pirmas repeticijas įvyko. O ką reiškia grupės pavadinimas? Freemurs? Nieko nereiškia. Tai nieko nereiškia ir tai nėra nei verčiama. Kada įsigijot pirmą gitarą? Aš pirmą įsigijau pirmą tą gitarą ir tai buvo, man atrodo, aš buvau 6 klasėje. O, ar atsimeni savo pirmąją dainą? Jo. Tai gal ką nors galėtumėt pagroti iš savo pirmųjų dainelių mums? Tai buvo mano pirma daina, aš nemokėjau dar grot. Visai, ta prasme, nežinau net, kad čia yra C akordas, ar čia yra G akordas. Bet, nu, ta prasme, iš klausos surinkau keletą gražiai skambančių akordų. Gali parodyti, kokią tu išmokai dainą? Kokią? Gal parodysiu. Tai čia buvo tavo akis. Ne? Išplaukia laivai. Yeah. Atplaukia laivai. Ne. Čia lengviausia daina. Taip. Bet tai buvo tokia. Ir mes dabar ją su grupe grojom. Po daugel metų atgaminom. Palauk, kaip ten prasideda. Kuris iš jūsų daugiausiai įmasi vadovo vaidmens, kuris šiai grupiai daugiausiai vadovaujate? Tada. Saulius, na ir kaip Saulius, ar sunku vadovauti grupiai? Su tokiais, aišku. Ne. Nėra tu pas mūsų vadovų šiaip jau. Mes visus algosim. Jūsų einam, pasipykstam. O, da, kiti to niekada nesuprasi. Susėinam, pasimušam, padainuojam. A daug pykstatės tarpusavim grupėje? Kartais. Kai būna. Priklauso nuo nuotaikos. Kai susideda viskas į krūvą, pamokų krūviai, bėdos visokios.
gražu. O kas jūsų dainoms rašo tekstus? Bet kas, pavyzdžiui, Salomėneris, arba Saulius, arba aš, arba Tomas. Mes visi bendrai. Mūsų visas dainas. Sumestinės. Jeigu, ne tai kad sumestinės, kad prisėdam prie vienos dainos ir kuriam jie, bet viens vieną dainą pasiūlo, kitas kitą pasiūlo. O paskui, kaip grojam per repeticijas, tada pas vieną gimsta idėja, pas kitą gimsta idėja, taip ir susimeta viskas. Ar nežadėte išleisti savo albumą? O gal jau turit? Ne. Ką nors surezgė? Tikrai nežinau, nes tam reikia daug lėšų ir... Tiesiog... Ir mes patys nesam tokie entuziastingi. Ne, tiesiog norim galbūt įrašyti... Nebent savo, viską, jo, draugam. Nes jeigu normalų albumą rašant, tai labai daug reikalingų. O sakykit, ar turite grupės fanų? Mūsų draugai yra mūsų didžiausi fanai. Ten giminės, draugai ir artimai. Į tie pasitą koncertą išėjim. O tu atsirasti daugiau jūsų grupės fanų, nežadate, arba ir dabar, kur yra, nežadate įkurti savo grupės fan klubo? Ne. Kad mūsų visa draugai, su kuriais praleidžiam laiką laisvę, ir yra tas pats mūsų fans klubs. Čia, jogi mūsų tik... O didžiausia fanė tai yra mano sesė. Tai mano brolis. Tai mūsų ten neklausos, tik tai kažkam įdomu, tik tai grupės, vienus draugams mūsų. O jūs koncertuojate tik Raseiniuose ar ir už Raseinių ribų? Ne, mes grojom. Pernai mes padarė, buvom. Daug koncertų, tiek jūs... Šiemet kažkaip aprimęs. Pernai visų ir Vilniui koncertavom. Jurbarke, Skaudvilį. Paskui Skaudvilį įvyksta, prie to ragės Skaudvilį randas. talentai, vienykitės kažkas tokio. Kažkas tokio. O ar nežadėte stengtis išgarsėti visoje Lietuvoje? Ne. Kodėl? O kam to reikia? Kam to reikia? Nes mes grojom savo. Mes nesam profesionalus. Visų pirma, su savo muzika mes, nu, tikrai nežinom. Na taip, jūsų muzikos stilis yra toksai savitas. O kodėl, tarkim, jūs negrojate popso? O todėl, kad mums patinka tą, ką mes grojam. Mes grojam tą, ką sugalvojam, mintis savo, ką mes savi realizuojam toje muzikoje. Tai jeigu popso nesukūrė, tai reiškia ir ne. Tai šiaip pilnai kokie yra ateičiai, iš vis ar jų yra? Neišsiskirti, nepajukavau. Grosim, kol bus idėjų, nes yra tiesiog... Kol mokysimės šuliai, išeisim iš šulės, toliau vis tiek bandysim mokyti. Vis tiek dabar. Ta, grot yra. Jo. Čia grinai grojom dėl savęs. Vaikinai, ar jums mergaitės rašo žinutės, skambina ten, ar jaučiatės populiarus? Aha, man rašo, sako, nuskirk plaukus. Tau, Tomai, kaip? Na. Ne. Jis tai yra Playboys, Kazanova ir taip toliau. Ar grupė Freemars neturi jokios įtakos jūsų asmeniniam gyvenimui? Galbūt šiek tiek turi, bet labai mažų dalių. Neturi, neskaitant, kad pamokų neparuošėm. Ai, nu taip, dabar gal į koncertą sumažė... naisi nemokamai šiandien, už tai, kad esam Freemars. O Martina? Ką? Kaip, ar tau vaikinai parodo kažkokį ypatingą dėmesį? Ne. Ne? Ne, tai prasme, arba aš nematau jo. Iš viso į mūsų tą dėmesį nieks nekreipi, nebent kreip dėmesį dėl to, kad va, nu, tu su grandinė, tu su plaukais ilgai, su gitarisai, daugiau čia tik tai dėl to, kad nieks į mūsų dėmesį nekreipi, kad atsieit, va, čia tai muzikantai. Gaunu komplimentų po kokio nors ten koncerto, bet tai nebūna ten, kad dažniausiai iš draugų, čiagi visi savi, visi visus pažįsto, kaip pagreišku malonu. Kiek žinoma, Raseiniuose, jūs esate ne viena tokia jaunimo grupė. Ir ar jaučiate konkurenciją kitų grupių? Na, pavyzdžiui, grupė Zapuk. Dabar beje Natalijų. Atsiprašau. Na, ar jaučiate konkurenciją kitų jaunimo grupių? Ne. Jaučiam, ką nugalim visus. Jokauju. Aš ką ne. Su Berakto grupė, nu, tai... Mes bendradarbiaujam. Nu, jie mūsų, kaip sakant, ir pradininkai yra. Jeigu ne jie, tai mūsų irgi nebūtų. Tai... Nu va, jie šiandien susigros su mūsų instrumentais antrojo vidurėje. Mes dalinamės ten laidžiukais viskavo. O šiaip nejaučiate pavydo ten kitų, kur kas bando groti jaunimo grupių? Turmyčia. Ne Raseiniuose? Ar aplamai? Raseiniuose. Tai tiek tegu groti. Pavydo nėra, tik tai kartais norisi patiems irgi, o smagu tai būtų kaip kitų. Jų stilių groti kitaip, nes mūsų stilius iš tikrųjų toks vienodas. Jis savitas. Žiūrėkit, jeigu pavyds būtų... Anais metskai renginį organizavom, ir visas Raseinių grupę sukvietėm, kiek buvo muzikos atvykimai. Taip. Nėra jokio pavydo.
O sakykit, savo gyvenimo su muzika nežadės susijęti? Ar baigsit mokyklą ir taip užsimirš, susimirš? Ne, tai visą laiką man bent jau liks hobi. Muzika neužsimirš, bet kad vis tiek sueisim, pagrosim, patys galų gale namuose savo grosim. Gitara vis tiek bus visada draugė, bet jau... Padrūškė. Tikrai nebus taip, kad nu, čia hebra grojam, tik tai nereikia mokslo nieko. Niekad nebusim be planais, ashašais ir panašiai. Ta prasme, kad į sceną aukščiau ten. Nu, mamon daugia, sakai. Kodėl jūs taip pesimistiškai nusiteikia? Na, aš nežinau. O todėl, kad sunku labai yra prasimušti. Nu, ir be pinigų. Tai jau čia jau zapukai. Lietuva yra ne tas. Nu, jau yra senių grupė zapukai lygiai. Ta prasme, pilna grupė, pilna. Į to... Lietuvoje Džordanas reiko, o ne Freemurso. Tai ne tas stilius visai čia. O kaip jūs savo stilių pavadintumėte, kur grojate? O Jezu, monotonija didžiausia. Ne, ta prasme... Prieš miegą pasiklausyk. Tai sapnuosi... Lopšinė. Sapnuosi baisius sapnus po to. Apie karą, kad jo nereikia. Na, tai Martina, gal ką nors mums dabar pagrosim? Čia beje, ta daina gimė po rugsėjo 11 įvykianais metais. Jau. Tokia liūdna daina. Mes tikrai esam prieš karą. Va. Už mamą. Mama likėjimai. Man atrodo, kad tavo siūlys nežiūrėt mamą tos vietos. Ai, gerai. Arba iškirps tą vietą. Jaudinas. Diena, kai buvau ne vienas. Aš pamenu savo mylimą mamą. Aš pamenu, jis argi nereikia karo. Aš pamenu, jis argi nereikia karo. Ne reikia karo.
jūs turite kokią nors savo mylimiausią dainą grupėje? Kaip kokį grupės himną ar dar ką nors panašiai? Ai, vėl grot reikės? Ne, aš klausiu jūs. Va, visiems labiausiai patinka daina koncertuose, tai va, ten dabar buvoja Karą. Mums dabar labiausiai prie širdies, tai... Gal Kernagis? Kernagė, palei Kernagė žodžius. Padaryti daina. Be pavadinimo jinai. Mes ją Kernagį vadinam. Taip. Yra pavadinimo. O dabar per repeticijas naujas dainas ruošiate žiūrovams? Ar ir toliau senesnės dainas? Ne, tai mes darysim dabar ką nors nuovo, nes jau viskas yra atsibodę. Iki kalų. Jau tų senų dainų net nori atatuoti, jau viskas jau tenai. Jas nusibuvo. Ten šiek tiek naujų dabar. Mes dabar dažniau ateinam į repeticijas pasėdėti, pašnekėti, atsik pagruot negu. Nes, nu... Nevaryk, nu taip ir yra. Bet kaip yra minčių naujai dainai, tai visi dirbam, nu darom. O dabar jau čia biški truputį pertraukų tokie buvo patarę, tai dabar jau minčių naujų lentį galvą, tai jau bus. Bus. Tai ką, lauksim jūsų naujų dainų? Thank you.
Mama. Na, viskas. Tas mamas ir jis iš kitų, man atrodo. Čia, man atrodo, mums filmuoja.